sakykim, vienas iš parankesnių varžovų jam užatakuoti prie perimetro ir veidų krepšį. Čia matome gražiai išskaido gynybą Kaulas ir Ekodas puikiai su kontakto 2 plus 1. Spurmanavičius dabar jau tikrai 9. Jonavos pelnyti taškai. Ardžiai Kaulas atsako tolimų šuvių greitoje atakoje. Tuos tolimus 2 taškus tuo jau spėjom įsitikinčiame sezone. Ardžiai Kaulas pataikyti irgi gali, bet ne šį sykį. Ten puikia pozicija, užsiemė Gytis Masiulis, du taškai dėjimų iš po krepšio. Ir 4 kamulius rungtynių pradžioje prarado Vilniaus rytas, bet 5 kamulius puolime, jie jau atkovojo po varžovų krepšių. Kaulas apiplėšė Geretą ir Ardžiai Kaulas. Babraitis pleikiui, pleikys iš toli netiksliai, ima kamulį Modestas Babraitis. Vau, jau 6 puolime atkotas kamuolys. Čia labai sėkmingai Gytis Masiulis. Tiek žiūrinti skaičius, tiek apskritai tas, vadinkim, akies testas, na, tikrai nenuteikia labai maloniai. O čia Velička iš savo mėgiamo nuotolio. Berods tuomet paklaustas, kodėl Velička buvo į snaiperio konkursą siūstas, tai tiesiog, kad na, dėl darbo etikos ir kiek metimų išsimeta. Čia ryto perimtas kamuolys, greita ataka, Ulecko tritaškis ir jau persvara. Prašo prasižengti Jonavos asistentai, to si, bet nepadaro. Padaro, bet padaro pačiu blogiausiu įmanomu metu. Žanga fiksuojama, nu, atrodytų tokiam patyrusiam žaidėjui, Dejante Geretui, kuris aplenkęs Dovį Bičkauskį. Na, kažkiek minėjai, Rokai, kad ir turbūt šiuo metu, sakykime, Edinas Šeškus gali žaisti, neaišku, ar gali žaisti 100%, čia gražiai įmetamas kamuolys Masiuliui. Iki 10 taškų, baigė mintį apie Šeškų, tai, na, tikrai gal kažkiek tos sveikatos problemos. Jo metimai, na, labai, labai pro šalį, iš labai arti. Martynas Ekodas šokdino Furmanavičių ir pasižymė viršaus. Minėjai, kolega, jog 2 blokus šiandien jau gavo Martynas. Natūralu turbūt, kad su tokiu bagažu, patirties bagažu atvažiavęs, pasitikėjimo nestinga, o čia Uleckas turi daug erdvės ir baudžia Normantas. Ne, na, šį kartą ne tiek ten iš užvaros neišlindo, kiek tiesiog keitasi ginamaisiais jonaviečiai. Metimas netikslus, bet ima kamuolį rytos ir su Margirio Normanto prašo prisipažinto, čia dar kartą matome. Larsenas turi gražius ir dvies, bet Martynas Ekodas. Labai gražus lanko saugojimo epizodas. Ir Lukas Uleckas kaip. Čia ir... Larsenas perdavimas tiesiai Ekodui į rankas. Ekodas suranda greitame polime laisvą. Normantą prie tritaškio, 3 taškai plus 20.